Keiktas lietus. Čia visur jūsų tėvo valdos. Dar prisižiūrėsit. Ponas Edmundai, jūs turbūt suprantate, kas tai yra nostalgija. Nežinau baisesnės lygos. Niekur tau nėra vietos. Va čia tuščia. Jums niekada neteko išvažiuoti iš Lietuvos. Ach, tiesa, iki sukilimo jūs irgi tarnavote pas mano tėvą. Prievaizdu, jeigu neklystu. Tėvas laiškose rašė. Aito. Užmigai. Prisiukaisiau varyk. Matyt, jūs ir ūkvedys neblogas. Mano dėdė tarnavo pas grafą Oginskį. Čia, atrodo, buvo pušynas, ponis Edmundai. Iškirto. Iškirto? Kas iškirto? Jūsų tėvas. Naujiems tvartams medžio reikėjo. Seniai sudėgi. Taip, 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 panelė Kristina, sudėgi. Tais pačiais 63-aisiais. Šito jums tėvas nerašė? Čia dabar kas? Kurvelės neša, blinda! Pats su kovido sugrįžo. Penkerius metus. Valakijoj šunys laudė dabar čia ir myderį kelią. Nebėra. Štai kas atsitiko, panelė Kristina. Dabar mužiko blusai, jaučio ragai išdygo. Dievi mano, kodėl jie dabar tą žolę neša? Prakeiktas lietus. Visa laimė, kad tai nedvaro pievas. Padėk, Dieve. Gerų metų jų žuvį baidėte. Užčiauk nasrus, vaikė. Tėvo senatvės pagailėtum. Jau du kartus iš vandens traukim.
Įveikė jūs vyrai grūinius. Savo pievas ponui atidavė to patys, o dar žemaičiai būtumėt. Кристина. Labai džiaugiuosi. Jūs niekiek nepasikeitėt, mama. Viskas Dievo valiai. O Dievas kol kas mums maloningas. Sveika, tetulė Marija. Sveika, panelė Kristina. Bernardai. Tegul Edmundas vakariniaus prie mūsų stalo. Taip, taip, žinoma. Edmundai, panelės Kristinos daiktus į jos buduarą. Na, sočios vakarienės, ponas Edmundai. Na, palauk tu, rupužgalviai. Tegul išeina, ponas. Tegul išeina, arba mes patys. Dėt! Ponas dar tebe miega. Ir negalvoja jo žadint. Tegul gražina pievas. Iš kieno. Aš liepsiu šunis paleist. O mes tiem kudliam sprandelius nusukinėsim. Vyrai, tai kaipgi čia mūsų šunimis? Taigi nebaudžiava. Ponas, tegul mūsų pievas gražina ir kvit. Pagal teisybę, pagal caro raštą. Pievas. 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 Jau pabudu. Tėtulė Marija, ko nori šitie žmonės? Gal panelė Kristina gers arbatos? Aš jūs vakar mačiau, ko jie nori iš tėvų. Nežinau, panelė Kristina. Kodėl jūs mane vadinate panelė? Argi aš taip pasikeičiau? Aš visada jūs taip vadindavau. Ne, prieš 10 metų jūs mane vadindavot Kristina. Turbūt. Aš pamiršau. Jie dar ko gero griepsis dalgių? Kaip 63-aisiais. Aš taip išsigandau, tie šunės, tie laukiniai balsai. Tu ką nors girdėjai, Kristina? Taip, bet aš nieko nesupratau. Tai vis pirma su geroji caro širdį, jo 61 metų malonės, taip sakant. Baudžiavos panaikinimu džiaugiasi visa Rusija. Jokių priežasčių aš nematau džiaugtis. Tai absurdas. O Prancūzijos revoliucija? Revoliucija, revoliucija. Kiekvieną šalį gali ištikti tokia nelaimė, kokia ištiko Prancūzija 48-aisiais. Badaujantis žmogus baisesnis už vėrį. O revoliucija Vokietijoje, Austrijoje, Vengrijoje... Pagaliau 63-ieji Lietuvoje, negi tai galima paaiškinti badu, nederliaus metais. Kristina, man nepatinka tavo kalbos. Senkuliešius, jis prašosi jūsų audiencijos, ponas Bernardai. Edmundai. Jis sakosi, turis pranešti kažką labai svarbaus. Svarbiais pranešimais otis nebūsi. Vėliau, Edmundai, vėliau. Ponas Grūniau, aš žinau jos pakurstį. Aš žinau kas. Na, matyti, varšelį bus visai užspaudusios bėdos. Marija. Blinda. Tadas Blinda. Taip, taip. Kasgi daugiau? O kaipgi tu juos nuraminai? Jie man skolingi už dvaro pievas. Betgi jie grasino? Aš jiems pažadėjau padėti reikalui esant iš dvaro kluonų. Ir jie patikėjo? Aš visada laikausi savo žodžių.
Na, pasakok, dukrelė, pasakok, kas gero Peterburgė? Aš pavargau. Eisiu pasivaikščioti. Ieškot. Turiu pusbankį šlapalo. Vis bus lengviau ant širdies. Motina, kai pasimirė, kaimynai giesmės užtraukė. O tėvas Kamaroną. Ir nagais į sieną. Va šitaip į sieną. Kraujas iš panagių. O jis vis vien į sieną. Smukau klėti. Arodan atsiguliau. Ir visą kvortą. Tiesiai. Užsiverčiau tik. Padeda, nesakyk. Galiu atnešti. Aš čia netoliesą paslėpęs turiu. Tai snaudėru pužgalvi. Kinkį karietą. Manau, sižiginėjimus pavėžėsi. Nepavėžėsiu. Šiandien nepavėžėsiu. Kelkis. Dink iš akių, ponas Edmundai, geruoju, prašau. Dink iš akių. Ak, tu šuns vaikia. Jis dar man grasina.
Gerai. Aš pavėžėsiu ponus į Džiuginėnus. Pavėžėsiu, jeigu jie taip labai nori. Atsargu iš tavo pusės, Bernardai, palikti namus be apsaugos. Dar atsitiks, kas Dieve saugok. Kokia dėsliko, jo akis gera. Akis jo gera, bet vėjai galvoje. O tu žinoma norėtum dviesi? Ką dviesi? Namus saugoti. O kur tu, Kristina, važinėdavai į balius ten, Peterburge? Aš nevažinėjau, aš mokiausi tėvę. Ir labai gerai darėjai. Užtat dabar pasivažinėjusi. Atleiskit, panelė Kristina, arkliai pasibaidė. Aš tave negyvai, negyvai. Suriškite jį, tačiau jau suriškite. Istyčia, mane nuskandinti norėjo. Paklusni avelė šimtą kartų vertesnį už kvailą bulių. Jie visada susilauks atleidimo ir pagarbos dievo akise. Vakar buvo pasikesinta jūsų geradario pono gyvybę. Tokius niekšus nedelsint reikia kabinti ant šakos. Bet pono širdis minkšta. Jis leidžia išplakti nusikaltelį jums patiems. Kiekvienas po tris kirčius. Na? Kuris pirmas? Nebeturit teisės. Atsto bizūno prašo. Ir vėlai baudžiavo prisiminiai tijūnę. Teisybė, Silvestrai. Žmogaus namuose šermenys. O kas jam? Nekišim rankų. Tegu patys laižosi. Neįsilažys, testaugia. Nepriversit. Aš nepriversim. Neturim teisės. Tik pamanykit, kokie karaliai pasidarė. Na, Simonai, tam tau labai rankas niešti. Pradėk. Oh,
Na, na, praeik. Na? Smarkiau, smarkiau, rėžk. Sekantis. Kai nelaimingi, laižykit ponui batus, laižykit už šieną plakį, už žutelės, už rogių mėšlinę. Gaivinkit. Aš sakiau, kad reikėjo arklydėj. Išneškit jį. Neškit į klojimą. Ką jie daro? Tėve, jeigu mano akis nemeluoja, jūs ką tik plakėte žmogų. Koks čia plakimas, pagazdinom ir tiek. Per daug jau išdrasėjote, muzikai. Tėve mano, bet jūs iš tikrųjų plakėte žmogų, juk tai nusikaltimas. Tėve, kaip jūs galėjot? Sunku patikėti, kad čia dadasi dar tokie dalykai. Pamėgink su jais gražiuoju, akis išdraskis. Kol bizūnos rankoje tol. Taip, taip aš žinau, laisvė, lygybė, muzikams to ir tai reikia. O paskui, madas, anarchija, tavo profesoriai turbūt irgi nori valgyti. Jūs labai pasikeitėt, tėve. Na? Na taip, žinoma, pasenau. Pasenau metai. Pagys motiną, svečių pasikviesim, o kol kas ir sėkis. Nuvargino tave miestai. O gal nori pajudinėti, šiandien toks puikus oras? Ačiū. Aš pagalvosiu. Thank you.
Čia tau ne vieta. Namo skubėk. Be tave susitvarkysim. Pakentėk. Čia pats geriausias vaistas. Pakentėk. Prisimenu mano senelį šitaip. Prie baudžiavos. Vos gyva namo parnešė. Tai mama į degtinę. Vieną kartą kitą. Po savaitės ant kojų atsistojo. Gana. Tu ko dabar? Gulėk. Jei nenori, aš galiu. Užtenka man tavo pasako. Prie baudžiavos. O dabar kitaip muša. Šiandien Simoną matei. Žmonės mes ar gyvuliai? Nežinau. Turbūt. Žmonės užtat, kad žmonės. Ir bizūnai smūgiot mes irgi mokam, tik tai nežinome, kieno nugarą skalbti. Na, brolau, man atrodo, atėjo laikas. Koks laikas? Karaliauti. Tu matei kada nors karaliaujantį ubagą? Ne. Aš tau jį parodysiu. Valakiai netokius ponus sutvarkėme. Užkursime ir šitiems kotams. Pirti. Set one day.